Sveiki. Šiek tiek išsameu, kaip elgtis per mokesčių inspekcijos patikrinimus. Tai mes kalbame daugiau apie verslo patikrinimus ir, sakykime, kada būna sukčiavimo patikrinimai. Visų pirma, bet kokiu atveju mokesčių inspekcija negali tiesiog ateiti pas jūs pasibelsti į namus ir prašytis įsileisti. Jie gali tai padaryti, bet jūs neprivalote jų įleisti. Mokesčių inspekcija jūs visų pirma turi informuoti laišku apie tai, kad vykdomas bet kokio tipo patikrinimas ir jūs visų pirma visada turite gauti raštu. Tada mokesčių inspekcija turi jums skirti laiko, tai yra tuomet, kada jūs galite susitikti. Jūs turite teisę atidėti susitikimą ir pasiskirti tą datą, kada yra jums patogu. Susitikimą reikėtų daryti jums patogiose patalpose. Tai gali būti jūsų verslo patalpos arba galite vykti į HMRC, bet turėkit omenyje, nuvykus į HMRC, jų jėgos yra didesnis, nes jūs važiuojate pas juos, o ne jie pas jūs. Susitikimas tenkitės planuoti arčiau pietų meto, todėl kad alkanais pilvais yra sunkiau vykdyti patikrinimą negu sočiais pilvais. Iš tikrųjų, čia yra galbūt smulkmena atrodo, bet iš tikrųjų tai yra labai reikšmingas dalykas, kada jūs pasiskiriate kokį laiką susitikimui, nes jeigu jūs pasiskirsite po pietų arba visiškai iš ryto, tai jie niekur neskubės ir labiau gilinsis į visas detalės, kur galbūt ir ne visada reikia gilintis. Kitas dalykas dabar jūs kaip kompanijos direktorius arba kaip iš vis mokesčių mokėtojas neprivalote dalyvauti susitikime, jūs galite paskirsti asmenį, kuris jūs atstovaus. Ir, pavyzdžiui, yra žmonių, kurie tikrai net neturėtų dalyvauti susitikimuose vien todėl, kad kalba per daug, pasako, ko nereikia, pernelyg jaudinasi ir nežino, į kokius klausimus reikia atsakinėti ir į kokius nereikia. Arba lengvai pasiduoda įtakai ir bauginimams. Kai kuriems žmonėms nereikėtų apskritai dalyvauti susitikimuose. Yra klientų mūsų tarpe, kurių mes apskritai nelabai leidžiame savo klientus bendrauti su HMRC, jeigu mes atstovaujame, todėl kad tai kompromituoja bet kokį patikrinimą. Todėl tiesiog, jeigu jau su kažkuo tai dirbate, kažkas jūs atstovauja, leiskite tai kompanijai arba tam žmogui tinkamai viską ir tvarkyti. Jeigu yra daromas kažkoks, tai yra mokesčių inspekcija, pavyzdžiui, pasiima užrašus ar ne ir žymisi visą susitikimą. Tai jūs turite teisę gauti kopijas viso to susitikimo. Žinokite tai, nes yra labai svarbu, labai daug kas nežino to, bet per patikrinimą užsirašyti mokesčių inspekcijos užrašai gali patekti ir jums tam, kad jūs galėtumėt peržiūrėti, kas buvo pasižymėta. Jūs turite teisę to prašyti. Ir apskritai žinokite, kad mokesčių inspekcija tam, kad jūs patikrinti visų pirma turi turėti pagrindą. Jie negali tiesiog tikrinti jūs, nes taip sugalvojo. Turi būti nurodytas tam tikras įstatymas, pagal kurį yra daromas patikrinimas. Turi būti nurodyta, kokiu pagrindu, ar yra kažkokie tai įtarimai. Ir tik tai tada jie gali tikrinti. Ir jeigu yra tik tais atsitiktinis patikrinimas, tai turėkite omenyje, kad labai nedaug dokumentų jie turi teisę prašyti tikrinti ir netiduokite per daug. Jūs galite nuo tokių patikrinimų apsidrausti, yra daugybė kompanijų, kurios draudžia nuo mokesčių inspekcijos patikrinimų, tai reiškia, jie apdraudžia ir tuomet kas vyksta, tiesiog jeigu vyksta patikrinimas, jūs atstovauja visiškai nemokamai. Tą patį darome ir mes patys savo klientus, sakykime, draudžiame nuo patikrinimo, tik tai savo klientus, tie, kurie nori draustis ir nėra mūsų klientai, turi pirmiausia tapti mūsų klientais. Nes patikrinimai iš esmės užtrunka ganėtinai ilgai, būna užtrunka po 14 valandų netgi, kad išspręsti patikrinimą. Ir kelias dienas būna užtrunka darbo dienas išspręsti ir tai galutiniam rezultate, jeigu mokėsite paslaugos teikėjai už kiekvieną valandą, tai jums gali tiesiog gautis brangiau negu pats draudimas, nes draudimai jie kainuoja tikrai nedaug.
O patikrinimui išspręsti tai tikrai labai apsimoka. Tad žinokite savo teisės, jeigu jų nežinote, tada kreipkite į tuos, kurie žino. Ir jeigu gavote mokesčių inspekcijos patikrinimą, tai jūs bent jau skirkite laiko ir lėšų konsultacijai su kompetentingais paslaugos tiekėjais, kad jums galėtų patarti, kuria kryptimi reikėtų spręsti patikrinimą ir apskritai, ar tas patikrinimas yra teisingas. Tad domėkitės ir tikrai tiesiog taip jau aklai ir naiviai netidavinėkite dokumentų į mokesčių inspekciją. Tiek šiam kartui.